Na, rungtynės mums puolime sekėsi neblogai. Sakyčiau, buvo neaišku, kaip mes atrodysim po pertraukos ir koks tas mūsų ritmas bus, bet įmesti mums sekėsi. Tik tais galbūt gynyboje galvojau, kad galime kečiau. Ir aišku, nepatiko ta duobė antrojo rungtynio pusėje, kur leidome varžovui prisivyti iki 10 ar 11 taškų, bet galų galiai išsprendėme rungtynės. Apie FIBA langą užsiminėt, toks gal kiek neįprastas sprendimas, nemažai laisvų dienų davėt, spėjo žaidėjai ir pakeliaut, pravedint galvą, kiek mano tas į naudą išėjo, nes atrodo buvo pasilgė krepšinio, ypač pirmoje pusėje ta didžiulė energija. Nesakau, žiūrint į polimą, atrodo, kad taškus rinkome lengvai, bet jo, leidom žaidėjom biški paveikti tai, ką jie nori paveikti, pabūt šiek tiek be krepšinio, grįžom, spėjom pasitreniruoti ir, nu, manau, kad viską padarėme neblogai. Paminėjot tą dobelę antrojo mačo daly, ar ten galėjo būt, kad gal per anksti patikėjot, kad čia jau viskas baigta? Na taip, ir kalbam apie tai, ir atrodo, ir per pertrauką pasakiau, kad šiek tiek reikia branginti kamuolį, nenusimetinėti taip neatsargiai, bet nu, žaidėjom tai atsitinka, reikia mums tai išgyvendinti. Kokį galbūt įspūdį paliko Prienų komanda šį vakarą, naujas treneris, turbūt na, žinom, kad kartais tie trenerių pasikeitimai duoda impulso žaidėjams, ar sunkiau ruoštis prieš tokią komandą? Ruoštis buvo sunkoka, nes iš tikrųjų nežinojome, ką jie žais ir visas pasiruošimas buvo toksai, tokia spėlionė, žais jie tai ar ne žais, registruos tą žaidėją ar ne tą, tai labiau nusprendėme akcentuoti į savo dalykus ir varžovus analizuoti jau rungtynių metu. Bet buvo naujų derinių, reikėjo prie jų prisitaikyti, sakau, norėjosi gynyboje šiek tiek geriau. Apie jūsų pačių rotaciją kalbant, Hamiltonas registruotas mačui, bet ant parketo nepasirodė, kokios to priežastys? Tai dar truputėlį per anksti, jisai individualiai jau sportuoja, bet nenorėjome forsuoti įvykių, žaidėjos sveikata yra svarbiausia. Mes labai tikimės, kad sekančiose rungtynėse jisai jau galės padėti. Tas epizodas, biros trečio kelnio pabaigoje, Džesnės Alsonas, kuomet susižeidė čiurną, ten panašu, kad nieko rimto, vėliau žaidė toliau. Nu, su tokiom traumam tenais Evansas, man atrodo, susižeidė čiurną, Alstonu įspyrė į raumenį, bet tokių traumų mes ir savo treniruotėse patarėm kas antrą dieną. Nu, pasilgau to LKL-o, to ir pasilgau to lygio. Ir to iššūkio pasilgau labai. Tai trumpai taip. Apie rungtynės komentaras? Na, pradėjom miegodami, tokiom, kaip sakyt, gal senais įpročiais pradėjom. Nesuprasdami dar tų dalykų, apie kuriuos šnekėjom daug. Po to jau antroji pusėje, nuo antro vidurio jau prasidėjo, kad truputį jau supratom, apie ką mes kalbėjom, bet na, akivaizdu, kad labai daug darbo dar. Kaip yra sunku ateiti apskritai į naują komandą sezono eigoje ir ko pirmiausia ėmėtis kokių veiksmų, kai atėjote prie? Tai daug dalykų reikia padaryti. Nežinau, ar tai galima įvardinti sunku. Gal tai tiesiog iššūkis. Ir eilė dalykų, kuriuos reikia tvarkyti tiek psichologinių, tiek emocinių, tiek taktinių, tiek reakcijų, tiek nereakcijų, tiek klausimo problemų, tiek girdėjimo problemų, supratimo, ką darom, kaip darom ir kodėl tai darom. Ir na, nereikia tikėtis, aš nesitikėjau, kad šiandien mes išeisim ir iš karto labai gerai išpildysim tai būtent, bet galvojau, kad pradžia bus truputį geresnė. Šiaip apie pačias rungtynės dar kalbant, atrodo, su nebloga energija žaidė. Tai pirmoji mačio daly, antroji pusė irgi parodė tą kovingumą. Kiek tai galbūt yra tas impulsas žaidėjams to, kad atėjo naujas treneris? Nežinau, čia susijęs su to, kad būtent naujas treneris atėjo, aš manau, kad taip visą laiką turi būti. Ar naujas treneris, ar ne naujas treneris, tai turi tęstis ir tai turi būti kaip na, minimalus standartas, ką kiekvieną kartą turi atiduoti aikštelėje. Jeigu tu neatiduodi pilnai savęs, tai na, nėra ko ten būti. Dar vienas dalykas, kas pirmiausia galbūt gali kristi akis fanams. Justinas Jogminas, jo šį sezoną žaidžiančio dar nematėm, panašu, kad jūsų rotacijoje atsiranda vietos. Mums reikia jėgos, reikia atletiškumo.
Tik dar labai matosi, kad Jogis nejaučia atstumą aikštelį, nejaučia visos tos erdvės, nes jinai nežaidęs, bet su laiku manau, kad žaidimas jo gerė turėtų. Apie pačią rotaciją nemažai šiaip kalbu krepšinio pasaulyje, kad galbūt reikia kažkokių sudėties pokyčių, ar galvojate jau kažką keisti, ar ieškot pastiprinimo galbūt? Šiai dienai mes neieškom pastiprinimo, nes tikim, kad ištaisę savo klaidas mes galime atrodyti kitaip. Laukia, jeigu nesimulosiu, pirmadienį ar sekmadienį jau tas oficialus sugrįžimas jums pačiam į Lietuvos krepšinio lygą. Ką pasiemat pozityvaus iš šių rungtynių ir ko laukiat prieš tas artėjančias? Na, pozityvaus yra labai daug, kadangi yra labai daug dalykų, kuriuos mes iš teorijos pritaikę praktiškai pamatėm, žaidėjai pajuto, ką daro blogai. Ir pozityvų bus tiek, kiek mes pasimsim iš to. Tai tiek bus pozityvų. Kuo daugiau mes pasimsim, tuo daugiau to pozityvumo. Tai aš tikiuosi, kad pozityvo bus nemažai.